jis Viktoras Vorušinskis labai įdomi figūra. Jis buvo iš pradžių, jis buvo maždaug kaip mūsų Vincas Grybas arba Jonas Macevičius. Buvo jaunas, kovionuoliškas, labai kalštas ir toks tikintis poetas. Man dažnai ateina į galvą, kas būtų atsitikę, jeigu Mackus būtų likęs Lietuvoje ir nedėk nemigravęs. Labai gali būti, kad būtų vertęs karštų kovionuoliškų poetų. Kadangi jam labai rūpėjo socialinis nelaimės, taip sakant, ką jis, apie ką jis ir Amerikoje rašė. Na ir Vorošilskis buvo nusiųstas iš Lenkijos į Maskvą pastudijuoti Gorkio institute. Ir jeigu Maskvoje patenki į gerą kompaniją, tai nebuvo geresnio būdo virsti kiečiausių antitarybininkų, kas ir man pačiam atsitiko. Aš jau buvau antitarybininkas, jau ir čia, bet tenai dar gerokai, taip sakant, gerokai ta prasme mano pažiūros sustiprėjo. Nu, Vorošilskis pateko kaip tik į tą kompaniją, virto antitarybininku, po to taip atsitiko, kad jį nusiuntė į Vengriją, per vengrų sukilimą, kaip Lenkų spaudos korespondentą. Jisai parašė tokį reportažą Lenkijos spaudoje, kur tuo metu irgi buvo beveik visai be cenzūros leidžiama. Ir tokį reportažą, kad tai buvo pasaulinis skandalas. Maskvoje Virgilijus Čepaitis tuo metu studijavo tame pačiame Gorkio institute, kuriam prieš kelius metus studijavo Vorošilskis. Instituto vadovybė jį pasikvietė ir pasakė, čia mums reikia vidiniam naudojimui to Vorošilskio teksto, tu moki lenkiškai išvers. Čia patys išvertė, bet kažkaip taip sukombinavo, kad pasidarė savo kopiją. Ir mes visi tą kopiją skaitėme, tai buvo tikrai įdomus skaitimas. Na ir po to Vorošilskis virto vienu iš svarbiausių Lenkijos disidentų. Ilgus metus jis toks buvo, jis kurį laiką buvo netgi Lenkijos Seimo deputatas 56 metais. Ir Seime pasakė kalbą, reikšdamas palankumą Vengrijos revoliucijai. Po to jis iš Seimo buvo išmestas be abejo, bet neatsisėdo, į kalėjimą nepateko. Rašė, kurį laiką negalėjo spausinti savo kūrinių, tai rašė knygas vaikams. Bet jo viena knyga vaikams labai įdomi, kadangi ten apie vaikų nuotykius tokioje paslaptingoje karalystėje, bet sako, paprastai tos paslaptingos karalystės kažkokios nelabai įdomios. Fėjos visokie stebukladariai, burtininkai, nu kaip Harry Potteris. O aš sakau, nusprendžiau, kad vaikus reikia pratinti prie pasaulio, kuriame jie gyvens. Tai ten stebuklingoje karalystėje, iš kuriai vaikai patenka, ten diktatorius, slaptoji policija, kalėjimai, visi malonumai, donosai, reiškia, skundai. Į tą knygą jam išspausdino, kadangi vaikų literatūra, vaikų nuotykiai, taip sakant. Na ir Vorošilskis, ir po to jie, jau man esant emigracijoje, jie organizavo Lenkijoje žurnalą, kuris vadinosi Zapis. Zapis tai reiškia, nu, užrašas pažodžiu išvertus, bet tai reiškia cenzūros uždrausta. Ir jeigu koks žymesnis Lenkų rašytojas duodavo kūrinį į viešą spaudą, jis nepraeidavo, tai jis galėdavo atiduoti tą žurnalą Zapis. Lietuvoje to niekas nedarė. Ir tiesą sakant, gaila, kad nedarė, nu, bet pas mus truputį sąlygos buvo kitos, bet ne taip jau baisiai principiškai skiriasi, kaip kartais sakoma. O Lenkai drąsesnė vis dėlto tauta, jie organizavo tą žurnalą. Vorošilskis buvo vienas iš jo redaktorių. Ir kursavo tarp Lenkijos ir vakarų, tais laikais buvo irgi tokia neaiški Lenkijos situacija, kad disidentai galėdavo kursuoti į vakarus ir grįžti į Lenkiją. Ir jis buvo to Zapis atstovas. Mes jau buvom pažįstami iš Varšuvos, susitikom Paryžiuje, neklystu, o gal ir Berlyne, ir jis man sako, duok ką nors į Zapis, mes turim turėti lietuviškų tekstų. Na, aš daviau tris eilėraščius ir irgi, taip sakant, didžiuojuosi, kad dalyvavau ir Lenkų pogrindžio spaudoje. Dabar reiškia, ir tada Vorošilskis kreipėsi į Milošą ir į mane. Parašykite dialogą apie Vilnių ir Vilniaus universitetą. Mes išspausdinsime zapisį. Mes parašėm tą dialogą, aš jį parašiau iš dalies Venecijoje, apie ką pačioje dialogo pradžioje net yra minima.
Ir, sakau, rašau šios žodžius Venecijoje, tokiam viešbutėlėje, pro kurio langus matyti San Marko. Ir jeigu man kas prieš porą metų būtų pasakęs, kad čia aš rašysiu laišką tavo, aš būčiau be abejo pasakęs, kad tu esi kad tu visiškai išprotėjai. Nu, va, būna tokių keistų situacijų. Ir, bet po to aš baigiau rašyti tą tekstą Milošui Los Andželose, profesoriaus Avižienio namuose gyvendamas. Ir tą tekstą buvo, reiškia, Milošas nusintė jį Giedroicui, kultūros redaktoriui. Kad Giedroicis, kuris turėjo savo kanalus, perduotų jį toliau į žurnalą Zapis. Giedroicis neperdavė ir išspausdino kultūroje. Dėl to Lenkijos pogrindis labai užsigavo ant Giedroico. Ir kurį laiką net buvo, taip sakant, toks konfliktas, kuris net galėjo atsiliepti Lenkijos istorijai. Kad kaip čia Lenkų pogrindis ir Giedroicis esmingai susipyko. Nu, paskui susitaikė po kiek laiko, bet daugelis Lenkų disidentų Giedroicui niekada to neužmiršo, kad jis, taip sakant, pagrybė tekstą, kuris ne jam buvo skirtas. Na ir taip, tokiu būdu ten buvo su tuo tekstu. Nu, tekstui pavyko, nes jis labai daug kartų perspausintas įvairiausiamis kalbomis ir labai daug kas yra apie Vilnių ir Lietuvą gavę pačią pirmą informaciją kaip tik iš to teksto. Dabar aš noriu dar parodyti, aš tiesiog turiu tokią ištrauką iš New York Times 91 metų 1.15 ir tikriausiai nekartą esame ir internete rodę. Čia yra trijų poetų protestas prieš tuos įvykius, va, kurių 20 metų jubiliejų mes tik ašventėm. Taip, sausio 13. Ir aš kažkaip tai, nu, niekada anksčiau neakcentuodavau, kad visas tas straipsnis, tai yra čia buvo Milošo. Taip. Jo, ir tik tai trumpas tekstelis pasirašytas. Ir jūsų trijų, reiškia, yra pasirašyta. Ir šiandien tiesiog permečiau akimis, pasižiūrėjau, kas ten yra parašyta. Aišku, ten toks trumpas straipsnelis nieko ten labai giliai neparašyta, tik tai parašyta, kad jis pripažįsta okupaciją, kaip tankai atriedėjo, kad Lietuva yra pirma šalis, kuri pakėlė galvas protestuoti ir paskui, kaip įdomiai man pasirodė, kaip nobelistas priekaištauja nobelistui. Taip. Nes Gorbačiovas irgi buvo jau tuo metu nobelistas. 90 metų rodo spalio mėnesį, jis jau gavo Nobelio premiją. Ir nobelistas nobelistui sako, kaip jis taip galėjo. Ir man tada kilo į galvą tokia mintis, kad gal vis tik tai čia yra Česlovo Milošo iniciatyva, va šitas straipsnis ir tas. Taip. Va truputėlį porą žodžių. Jis trumpa iniciatyva buvo jo. Jisai tada, nu žinoma, Brodskis irgi, jisai New York Times turėjo, taip sakant, gerą vardą, buvo, kaip sako, vadinasi, pareikalautas, New York Times net prašydavo jo straipsnių, taip pat kaip ir Brodskio. Na ir jisai kreipėsi į mūdų su Brodskiu, kad vat, parašykime tokį trumpą straipsnelį kaip trys poetai, kadangi čia svarbu, kad būtų kas nors ir lietuvis. Nu, Lietuvija pasirinko mane, aš be abejo pasirašysiu, sakant, bet kartais ir kažkur Lietuvos spaudoje buvo parašyta, kad išdryso išspausdinti tuo metu. Nereikėjo išdrįsti, New York Times labai mielai tai išspausdino. Tuo metu buvo Amerikoje labai prolietuviškos nuotaikos. Paskui tas truputį pasikeitė, matot, buvo visko, nes yra žmonių Amerikoje ir įtakingų žmonių, kurie negali Lietuvą užmiršti 41 metų. Ir tokios žalos, kaip 41 metų birželio sukilimas, Lietuvos prestižui niekas ir niekada nėra padaręs.